Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Puikūs pralaimėjimai. Laida Puikūs pralaimėjimai pristato sofalova.lt. Rinkis savo svajonių sofą paprasčiau. Daugiau informacijos sofalova.lt. Sveiki, gyvi įsijungę Žinių radiją. Prie mikrofono aš Gintaras Gimžauskas. Labai smagu, kad esate drauge. Prieš pradedant pokalbį, kaip tik, kaip ir visada, noriu priminti, kad šią laidą galite išgirsti radijo imtuvų pagalba, galite užeiti į Žinių radijo interneto svetainę adresu žiniuradijas.lt, taip pat galite pasinaudoti Žinių radijo programėlę. O jeigu ką, galite vėliau ir archyve susirasti, taip pat YouTube ir Spotify platformoje šį pokalbį. Na, o šį kartą svečiuose yra Goda Prapuolenytė Leonavičienė, žurnalistė ir... Šios laidos kontekste daug svarbiau paminėti. Ji yra žmogus, kuris didmiestį iškeitė į provinciją. Bent jau taip Godos palikti didmiestį draugai reagavo taip. Į šitą naujieną. Tai aš sveikinusiu su Goda. Labai diena. Ačiū, kad atvykot iš provincijos. Na, jūs alitiškiai, man atrodo, tikrai mūsų pagaliais pagautų provinciją. Aš kaip tik norėjau klausti, ar čia labiau provincija, ar ne provincija. Toks miestelis, ar ne? Miestas. 50 tūkstančių gyventojų, tai yra vienas didžiausių Lietuvos miestų, šeštas, man atrodo. Lietuvos mastais miestas, ar ne? Didžiulis. Europos mastais. Lietuvoje Alitus turi didžiausią prekybinį plotą tenkantį vienam gyventojui. Jūs daug perkat. Jie daug perka. Tuo prasme, ten parduotuvės yra didžiulės, jų daug ir jos tokios tuščios, malonios, jokių eilių, jokių koronų. O, žiūrėkit, klausykit, važiuokit visi į Alytų pirktis. Kai man kilo idėja pakalbinti, ką nors apie kelimąsi iš didmiesčio, nežinau, tokių žmonių, parašiau į Facebooką, paprašiau pagalbos draugų, galvojau kelis variantus kažkokius pasiūlys ir tada žiūrėsiu, kažką pasirinksiu. Sulaukiau, man regis, apie 50 įvairiausių pasiūlymų. Ačiū. Ir aš žiūrėjau ir galvojau, wow, čia yra tendencija, čia yra ne kažkoks pavienis jau dalykas, tai yra tendencija. Ir daug žmonių žino kitų žmonių, kurie keliasi arba galvoja keltis. Ir mane tai džiugina, labai džiugina ir netgi statistika rodo. Tiesa, Lietuvoje tokių tyrimų nėra kažkokių padaryta, bet pavyzdžiui, JAV bendrovė Gallup atliko apklausą praeitų metų pabaigoje ir paaiškėjo, kad pusė apklaustųjų galvoja arba nori gyventi kažkur provincijoje, kaimiškoje vietovėje ar mažesnėm miestelėje. O tų, kurie nori gyventi priemiesčiuose, didmiesčių priemiesčiuose, mažėja, sparčiai mažėja. Tai vat aš ir noriu nuo to pradėti pokalbį mūsų. Kada jūs pagalvojate apie tą kelimąsi iš Vilniaus į mažesnį miestą ir kaip ta mintis gimė? Ar tai buvo tokia žaibas trenkia į galvą, ar po truputį brendo ir prinoko? Galėčiau sakyti, kad dvejopai, nes aš visą laiką kalbėdavau, kad labai noriu kelti į Birštoną, mes dažnai ten būname ir man, sakydavo, nu kaip čia būtų gera gyventi. Ten pasakų miestelis. Taip, toksai pasakiškas. Ir taip atsitiko, kad po pirmojo karantino svečiavomės Birštone, valgome restorane ir kaip tik vestuvių metinės buvo ir taip toks tai va tas žaibas. Ei, sakau, bet čia dabar yra šitas momentas, kai mes galime keltis, nes karantinas panaikino visas ribas, visus tas, kas mus saugojo, kodėl mes negalim, tas sienas. Ir pradėjau tada galvoti, jau ir intensyviai pradėjau ieškoti apie Birštoną, tai ir 3 mėnesius paieškojusi, supratau, kad na, neįperkame Birštono. Birštonas yra, turi labai mažą pasiūlą ir labai didelę paklausą ir ypatingai nemažas kainas ten kaip Kauno senamiestyje. Ir ten, na, galvoju, reikėtų vis tiek, nu, jau, jeigu ėmiausi šito reikalo, jį reikia išspręsti iki galo. Pasižiūrėsiu, koks yra Lietuvoje mokyklų sąrašas. Kad trys vaikai man, mokykla yra aktualus dalykas, tas tos geriausios, kur visos Vilniuje, Kaune turėtų būti. Ai, ir pamatau Alytaus vieną mokyklą. Na, jinai gimnazija, vaikai ten dabar dar negali eiti, bet tame sąraše Vanago gimnazija yra. Ir taip vyrui sakau, Alytus, kada mes buvom Alytui? Supratome, kad niekada.
Ir sako, tai važiuojam pasižiūrėti. Važiuojam, taip ir nuvažiavom. Ir ką jūs ten pamatėt nuvažiavę? Na, dar turbūt ir pasitaikė. Paskutinis vasaros savaitgalis, nuostabus oras, ne karšta, ne šalta, truputį krenta lapai, visur daugybė pėsčiųjų takų, takeliai sutvarkyti, visur apšvietimas, ten šiukšliadėžės, miestas gražus. Aš supratau ir dabar visi draugai tą patvirtina, atvažiavę pas mus, kad tai yra didesnis Birštonas. Mums Birštonas būtų iš tiesų būtų buvęs per mažas, nes labai daug vaikai įvairių veiklų daro, man pačiai reikia daug saviraiškai vietos. Ir taip būt mes būtumėm gal jau truputėlį ir visai tą vadinamą provinciją ir nuėję. Ir visgi tai yra kurortas ir vasaros taip. Metu ten turėtų būti ankšta. Vasaros metu ankšta, o žiemos metu ten per tikų gali būti. Tai toksai. Ir taip vaikštom, sakom, bet tai čia kaip gražu. Ten žalia, pušinė. Mes visą laiką būdavo, kad, manau, kad 90% lietuvių pravažiuodavom Alytų važiuodami į Lenkiją, ten per tuos daugiabučius, per tą kraštą tokį baisų. Tokia siena. Ulonų gatvė, ten yra kalėjimas, kareivinės ir visa kita. Tai, ir tai, oi, važiuoji į centrą. Dabar visi irgi atvažiavo, sako, bet koks jis didelis. Niekas nesitikė, kad jis toks didelis. O jisai centrą turi, o kaip čia žalia, o kaip, kiek čia daug yra lankytinų objektų, o kiek čia veiklų yra. Ir, na, dabar gyvename iš tiesų tarp žmonių mūsų tas rajonėlis, kuriame gyvename, ir vadinasi kurortas, kurorto seninė. Kurorte gyvenat, taip, smagu. Taip ir norėjom. Šiaip labai įdomu, kad jūs nutrėt kardinaliai keisti gyvenamąją vietą, ne tada, kai esat viena arba dviese, kas būtų daug paprasčiau, susidėjai lagaminus ir išvažiavai. Jūs turit vaikų, trejetą net vaikų. Kaip į jūsų sumanimą reagavo atžalos? Kaip su jais kalbėjotės? Reikėjo įtikinėti? Reikėjo įtikinėti, reikėjo papirkinėti. Iš tikrųjų, mes gyvename Vilniuje senamiestyje bute. Tai ne, na, tas butas nebuvo labai mažas, bet jos gyveno viename kambaryje, pas mane trys dukros yra. Ir vyriausiai jau, nežinau, kiek sėkiau paauglė, labai norėjo savo kambario. Tai labai lengvai ją nupirkome, turėsi savo kambarį. Tai ta prasme, nors ir į mėnulį. Su savo kambariu jinai gali bet kur kraustytis. Vidurinioji beprotiškai nori katiną. Mes turim šunį, butas, katinui nebuvo vietos, o name galima laikyti. Turėsi savo katiną, tai dabar vat laukia šitą misiją, tą katiną, nu, vyras alergiškas, tai dar tempiu gumą palaukia. Na, mažoji labai norėjo savo kosmetikos staliukos. Čia toks paprasčiausias turbūt variantas. Taip, išsprendimas. Tai kažkokio joms nebuvo. Labai buvo dėkinga situacija psichologiškai, nes jos mokėsi nuotoliu. Didžioji, kai išėjo į mokyklą, iš mokyklos spalio pabaigoje, spalio 27, jin daugiau nebegrįžo į tą mokyklą. Ir jin klasiokus matė tik tai per kompiuterio ekraną. Vidurinioji matė porą mėnesių paskutinių, na, o mažiausiai mūsų baigė kaip tik darželį. Tai bet kokio atveju, jei būtų pokyčiai ar vienokie, ar kitokie įvykę. Tai normalu buvo, kad va, tas momentas buvo kaip tik pasirinktas geras, nes jos atitolo nuo savo sociumo ir tada galėjo būti įmestos į naują. Taip, aš kaip tik norėjau klausti dėl draugų, ar buvo kažkoks tas susijaudinimas, kad čia draugai lieka sosnė, jūsų pačiųgi draugai taip, lieka. Taip, mes kažkaip tai, jo, mes vasaras labai jau seniai leidžiame, turime sodybą prie Kauno, tai yra pusantros, už Kauno Marių, ten tokio keistoj vietoj, ir vasaras senais leidžiame, ir jau mes esame, kadangi labai bendraujantį šeimą, tie draugai pas mus taip ar taip atvažiuoja. Tai pabandėme joms paaiškinti, kad jūs ir matysite tuos draugus ir savaitgaliais. Aš norėjau, netgi su vyru diskutavau. Sakau, kada tu paskutinį kartą pas draugus nuėjai kavos, va taip, sveiki, atvažiuoju kavos. Na, nebūna. Šiais laikais niekas taip nedaro. Ne. Anksčiau būdavo be skambučio, ateina į duris paskambina. Dabar dvi savaitės prieš mažiausiai planuoji susitikimą vakarienę su draugais, kad jie pas jūs ateitų ir mes pas juos ateitumėm. Ir jau nebėra to tokio bendravimo. Betarpiško, kaimynai irgi yra tokie, jau nebėra tos kaiminystės iš viso Lietuvoje labai, na, kur, kai kur yra, bet pavyzdžiui, senamiesti mes tikrai jos neturėjome. Taip, porą, keletą draugų, kuriuos matėme dažniau, matome dabar rečiau. Bet yra vaikų atostogos, jie pas mus dabar atvažiuoja į didžiulį namą, tai yra kaip ir stovykla, dar smagiau, ir leidžia visi laiką, geras oras, pasiema dviračius ir tiesiog lekia į tą mišką prie upės ir mėgaujasi tuo lietaus gyvenimu. Ir dabar parvežiau Vilnių, tai buvo nelabai laimingi. Sakė, čia klaustrofobiška. O, pasaka, tiesiog pasaka. Gerai, padarom trumpą pertrauką, po jos grįšim į studiją ir tęsim pokalbį su Goda. Puikūs pralaimėjimai. Ten
tęsime laidą. Aš Gintaras Gimžauskas, šį kartą kalbinu Godą Prapuolenytę Leonavičienę. Stom pavardėm, per daug jau. Daug brūkšnelių reikia, nieko, šiaip gražu. Mano žmona irgi turi per brūkšnelį, tai ją kai kas vaidina brūkšneliu. Mane irgi draugai, taip. Taip. Į tiem, kas ne nuo pradžių klauso laidos, noriu priminti, kad Goda yra žmogus, kuris ryžosi persikelti iš didmiesčio, iš Vilniaus ir dabar gyvena su šeima Alytuje, mieste, kuris... Kaip ten užrašyta prie įvažiavo? Myliu. Mylinčiame mieste. Kaip atrodė jūsų pasiruošimas išsikraustyti? Nuo ko pirmiausia pradėjot? Būsto paieškų ar pokalbių su darbdaviais, kad išleistų anie į nuotolį dirbti? Tai pirmiausia, aišku, pradėjome nuo būsto paieškų. Kadangi mes turėjom labai aišku rajoną, tikslą, kur mes norime gyventi, mums nebuvo tiek svarbu, koks bus tas būstas. Aišku, norėjosi, kad jisai būtų stovėtų, mūrinis stovėtų, nebūtų sudegęs, bet mums buvo labai svarbu, kad tai būtų kuo arčiau gamtos. Tai nėra didelė pasiūla. Ir ta prasme, išsirinkti užtruko. Mes paskutinį vasaros savaitgalį apsilankėme pirmą kartą Alytuje, tą pačią dieną pasižiūrėjom beviešėdami skelbimus ir tą pačią dieną nuėjom net apžiūrėti vieną būstą. Na, gaila, jisai mums netiko. Ir toliau mes savo namą radome vasario mėnesį. Tai yra tiek laiko, tiesiog nebuvo variantų. Ten tiesiog nėra kas labai parduoda, gal kažkas neskelbimuose, gal, nors aš jau buvau pajungusi ir vietinių radusi, kad jau ieškotų man ir taip toliau. Tai būsto paieška, būsto susiradus, tada tvarkėmės paskolos reikalus ir tame, jau periode, kai dar nepasirašė galutinai ten tų dokumentų, bet jau viskas juda, na, nusprendžiau, kad vis dėlto būtų garbinga darbdavį įspėti. Taip ar taip, mes tie žurnalistai, kurie dirbame dabar prie kompiuterių, kalbiname žmonės telefonu ar per kažkokias programėlės, na, kartkartėmis susitinkam, bet poreikės sėdėti kažkur, tai biure jau nebelieka. Tai aš jau biure nesėdžiu tikrai porą metų prieš pandemiją, galia paskutinį kartą, ir įspėjau redaktorių, tai redaktorius labai apsidžiaugė, sakė, sėkmės, o parveši dzūkiškų gėrybių. Ir daugiau nebuvo jokių komentarų, dar aš pridėjau kaip papildomą bonusą, sakiau, aš dabar galėsiu vat, ir apie Alytaus naujienas rašyti, dar jeigu kas nors nutiktų. Na, apie jas dar kol kas nerašau. Tai įspėjame, o mano vyras dirba, turi įmonę, kur yra IT projektų vystytojas ir jisai pat su savimi, jam nėra jokio skirtumo, nes jo klientai yra tiek iš visų įvairių miestų, tiek iš užsienio. Ir nebuvo. Tada radę būstą, tvarkėmės visus paskolos reikalus, kas irgi buvo visai iššūkėlis, nes aš dirbu su individualia veikla, mano vyras turi mažąją bendryją. Sėkmės jums gauti paskolą bankę su tokiu. Bankai kreivai žiūri. Tai tai, kad kreivai visai nežiūri. Ir prašo dokumentų, kad jau mes sakėm greitai tualetinio popieriaus spalvoje reikės įrodyti, kokią mes jo turime. Na, begalė popierių reikalavimo, aišku, turbūt reikia juos suprasti, kad jie nori apsisaugoti, bet pirmą kartą va, taip skaudžiai pajutau, kad mano ta individuali veikla šioje vietoje yra tikrai labai nevertinama. Mhm. Šiaip klausantys žmonės arba skaitantys straipsnius dažnai ieško tokio dalyko, skaičių. Pinigų. Taip. Labai mėgsta visi apie pinigus. Tai man negaila pasidalinti. Tai va, aš norėjau paklausti, jeigu nepaslaptis, kiek kainavo tas persikraustimas, pavadinkim, su jau būstu, į kurį įsikėlėt? Tik kažkaip tai mes labiausiai skaičiavom, aišku, tą būstą. Mūsų namas kainavo 86 tūkstančius eurų. Namas. Tai namas. Kiek kvadratų? 250. Tai yra senas 90 metų plytinis namas su dailylentėmis visame name. Senų stogų ir senais langais. Bet jisai kaip ir toks labiausiai padariausias ir geroje vietoje. Ir dabar remontus jame atlikinėjame vis dar. Jau pradėjome gegužės mėnesį ir jie nesibaigia. Iki kitos gegužės. Ne, aš pat ir jokavau, sakau, palinkėt priešui, kad tave dabar remontai ištiks. Tai yra vienas baisiausių dalykų. Ir remontai jo irgi atsieis, nes tikrai labai simboliškai ten bandome tokį kosmetinį labiau pasidaryti, ne kapitalinį, tai atsieis apie 30 tūkstančių. Na, kraustytojai, kas čia daugiau, nebuvo tų išlaidų kažkokių didelių ir vaikai mano ėjo. Mūsų pragyvenimas dabar tikrai tapo žymiai pigesnis, nes mes mokėjome būsto nuoma šičia.
kaip visi sako, į orą. Ir tai dabar mūsų paskolas, tai yra tas pats, kas būsto nama Vilniaus senamiestyje butuko. Ir jo vaikų mokyklos buvo privačios. Tai man visi vaikų privačių mokyklų mokesčiai, nes dabar vaikai na, nuostabę valstybinę Benedikto gimnaziją. Ir tai jau kaip ir susitaupo. Aš taip paskaičiavau, sakau, man vien tik tai vaikų visi bureliai, reikalai ir visa kita Vilniuje kainuoja apie 1000 eurų. Ar netgi daugiau. Tai vien šitą nuėmus jau galiu važinėti į tą Vilnių kiekvieną dieną ir vis tiek man apsimokės. Šitiek nuėmus, tai galima kas 3 mėnesius važiuoti į šiltus kraštus patostogauti. Gerai, persikraustyti į mažesnį miestą. Žmonės dažniausiai tai padaryti nutarė dėl skirtingų priežasčių, ar ne? Bene dažniausios turbūt būna lėtesnis tempas, daugiau gamtos, mažesnės kainos, ką apie dabar pakalbėjom. Ar tai iš tikrųjų yra tiesa, ar stereotipai, ar tikrai lėčiau, žaliau, pigiau Alytuje? Na taip. Iš tikrųjų, dabar to lietumo negaliu įvertinti, nes mes gyvename remontai ir įsikūrimas. Ir dabar dar pakalbėkime apie tai po metų. Ar aš tikrai lėčiau gyvensiu, taip ir įsisvaigusi, kaip važinėsiu ten dviračiu ir ten plaukiusiu. Bet aš turiu kur šunį vedžioti ilgai, tai irgi tas yra lėčiau. Gyvenimo tempas yra tiesiog paprastesnis, nes mes jau Vilniuje vaikus, jie galėdavo eiti į būrelius, kurios gali pasiekti patys. Neužsiemėm vežiojimų į Fabijoniškės ir atgal ir panašiais dalykais. Ir tai būdavo vargas ir tie atstumai ir netgi kai vakarais reikia paimti arba mažiausia kažkur nuvežti, nu, tai valandų klausimas yra, ne? Dabar tai yra tiesiog 5 minučių klausimas. Kažkur tai net nesunku tos vaikus pamesti, nors jie ir patys puikiai susitvarko, jie pasiekia visas vietas dviračiais, autobusais, pėsčiomis, nes atstumai yra daug mažesni. Tai tas yra, tas ir gyvenimo tempas. Nuo to truputėlį manau, kad lėtėja, nes yra daug patogiau. Pigiau? Taip, pigiau. Viskas pigiau. Prasme, vaikui baseinas Vilniuje su treneriais 2 kartus per savaitę kainuoja, man atrodo, 70 eurų. Ten 8. Tai mes, atsiprašau, kiek 8? 8 eurai 2 kartus per baseiną su treneriu, olimpinis baseinas su treneriu mokytis plaukti. Mažoji mano pradėjo lankyti lengvąją atletiką, nes labai patinka bėgioti. Trenerė sako, ach, nu neturiu aš tokių mažiukų grupės, bet aš su jį individualiai padirbsiu. 4 eurai per mėnesį. Individualus darbas. Taip, ir nu viską, didžioji lanko cirka 4,30 eurai, man atrodo, tokie va tokios būrelių kainos. Kosmosas. Tai vien tai suskaičiuoji, kiek išleidžiu, nes vaikų, turi 3 vaikus, jie lanko, nu kokius 3 būrelius vidutiniškai, 2, 3, nežinau, 1, 4, vienas mažiausiai kainuoja Vilniuje 50 eurų. Tai yra kokybė ten kažkas skiriasi? Ten yra kaip tik, sakyčiau, tas asmeninis toks dėmesys ir jeigu tu rodai bent kokią iniciatyvą, tas žmonių noras irgi 2 gubai yra toks į tavo rezultatą, į tokį draugiškumą, jie labai suinteresuoti. Ir jiems patinka, kad kažkas labai nori. Tai kokybės nuostabi smuiko mokytoja, mano, labiausiai, kai mes išsikraustėm iš Vilniaus, buvo gaila viduriniosios dukros smuiko mokytojas. Bet na, neturiu jokių priekaištų. Dabar lanko orkestrą vaikų, ko Vilniuje net nėra. Tas orkestras važinėja po pasaulį. Jie kvynų kūrinius groja, ta prasme. Tai, nu, vau, ten atrandi tokių dalykų. Nusipirkau teatrą bilietų belenkiek, nes aišku, kuo toliau bažnyčia, kuo arčiau bažnyčia, tuo toliau dievas. Tai Vilniuje senamiesti gyvendama net tiek sugebėdavau apsilankyti, kiek vat, planuoju Alytuje. Bet tas tai, toksai... Dabar visi puls važiuoti į Alytų. Aš jau taip, ruošiuosi kurti ten komuną, turiu tokį planą, visus draugus agituoju. Gerai, padarom dar vieną pertrauką, po jos grįšim į studiją ir tęsim pokalbį su Goda. Puikus pralaimėjimai. Tęsime laidą, šį kartą studijoje vieši Goda Prapuolinytė Leonavičienė, žurnalistė, dirbanti nuotoliu ilgai ir žmogus, kuris su visa šeima ėmė ir išsikraustė iš Vilniaus ir sėkmingai gyvena pasakoje, kuri vardu Alytus. Va, kokia reklama Alytaus. Sąskaitę už reklamą išrašysim vėliau. Alytus kitais metais kultūros sostinė, tai galiu toliau pareklamuoti. Puiku. Pastaruoju metu viešoje erdvėje verda diskusija tokia apie medikų trūkumą regionuose ir užmojį priversti studijas baigusius jaunus medicinos specialistus atidirbti periferijoje. Ar jums Alytuje juntama ši problema kažkiek aktuali?
Mes gal labai mažai susidūrėme, kad galėčiau vertinti, nes gyvename nuo rugsėjo pirmos, tai pilnu tempu. Bet gal aplinkiniai kažką sako? Ne, tai į Alytų visi, aš girdėjau, kad kaip tik man močiutės skambino, sakė, važiuos gydytis į Alytų, girdėjo, kad labai gera ligoninė. Tai aš nežinau, manoma, tai ar tai tiesa, bet mes jau kiek rugsėjo pirmą nuėjau prisirašyti, kaip čia galima pasakyti, poliklinika, poliklinikos filialas yra per 10 trobų nuo mūsų ir ten metė visus pietus, moteraitės pietavo, metė polė, viską mūsų užrašė, gavau po 2 dienų tą vizitą, kad reikėtų vaikus apžiūrėti, kad Vilniuje 2 savaitės mažiausiai, kad tu pas gydytoją be priežasties patektum. Dabar vaikus visiems ten silantai, dantis patikros, na, viskas tiesiog pasakiškai greitai ir jokių trūkumų tai aš nepajutau, bet nenoriu teikti gal yra kokių nors labai specializuotų specialistų. Tai negaliu vat, imti 100%, bet mums tai tikrai nėra jokių problemų. Labai, labai puikus aptarnavimas, labai draugiški visi. Taip, jūs Alytuje jau gyvenat daugiau nei 2 mėnesius. Ar per šį laikotarpį nebuvo ne karto, kad jūs ar jūsų šeimos nariai sakytų, velnės, va tai klaidą padarėm? Ne, klaidos nepadarėm, bet aišku, yra tų buvę nemalonių atsitikimų, yra mane labai užsipuolęs, labai negražiai toks bėgiojantis vyras, marozas, kaip čia buvo, nežinau. Visur jų yra. Visur, aš kažkaip jau išvengdavau gal senamiesti, tai su grasinimais, kad mane pasigaus ir man kažką blogo padarys. Tai, bet tokių yra atsitikę, tai labai nustebau, nes buvau labai susidariusi apie draugiškus dzūkus tą tokį įspūdį. Dar norėjosi klaidą, kai su statybomis. Na, žinokit, su tai statybininkais, tai tėvė dėvė. Norisi, na, nesupranti, ko, kartais jie daro pirmin ar atgal, bet tas labai nervus ištampo ir kadangi tu turi visą laiką dirbti, tu dirbi statybose, mes atsikrausėm, jie mums turėjo padaryti per 2 mėnesius, mes gegužę atidavėm objektą, tai mes rugsėjai atsikrausėm gyventi vieną kambarį be grindų, be šildymo, be vandens, be su kažkokiu senu ten tualetu ir viskas. Ir mes taip 2 savaitės glaudėmės viename kambarėlėje ant grindų. Mes, na. O tai tada vaikai sakė, nu, kur čia atvežė dabar lageris kažkoks. Bandžiau sakyti, jos skautės yra, na, kad tai geriau negu skautų stovykla, nes mes gyvenam nepalapinėje. Ko jums trūksta Lietuvoje? Visko randat į valias? Dabar praėjusią savaitę jau radau austrę šviežią Alytuje pro vienoj parduotuvėj. Tai supratau, kad turbūt jau nieko nėra. Na, jau čia tokie pižoniški. Tai, aš tų austrių nevalgau, bet tiesiog jau pamačiau austrės ir aštunkojų supratau, kad čia yra viskas. Nes yra visi prekybos centrai, visos ant parduotuvės, apie ką tik tai pasvajotam. Gal trūksta. Alytus turi labai labai gražų tą žalėjį veidą, turi labai daug tų dviračių takų, ten kilometrais įdomu, jie manau, kad jos daugina. Bet jie neturi tokio centro mielo, gal tokio trūksta, kur aš pripratusi prie to Pilies gatvės, Vokiečių gatvės, kur tu sėdėdavai savo kavinukės ir jaukiai visi šurmuliuoja, kažkas vaikai žaidžia aikštelį, čia mamytės kavą geria. Tai vat tokios vietos gal ir trūksta. Ir su vaikų pramogomis truputėlį yra, nes pradėjau ieškoti dukroms gimtadienį, aš labai mėgstu visokios užsakyti edukacijas, kokius nors piešimus, darimus, nu ką nors eiti, kur nors ko nors užsiimti, tai jie neturi didelės labai pasiūlos. Na, bet rinksimės iš to, ką turi, ten yra puikios edukacijos muziejuose, ką mes dažnai pamirštame ir neįvertinam tų, jau čia kraštotyros muziejus, ten nuostabus kraštotyros naujas muziejus su puikia edukacijų gausa ir puikiamis moterimis, kurios viską supranta, ką daro. Taip, galės tai dzūkiškus kokius grikinius blynus pasimokyti. Išmoksim jo šiuškas. O taip vadinasi? Na, ne blynai vadinasi, yra toks patiekalas šiuškas. Kas tai per patiekalas? Tokie bulviniai virtinukai, kaip mažiukai, mes jas švilpikais vadindavom vaikystėje, nesat, ir jie kepti, užkepti krosnėje tokie bulvinukai. Taip. Dar yra banda, kur ant kopūsto blyno kepta, ant kopūsto lapo kepta bulvių blynas. Jūs jau žiūriu, įsiliejat į tą dzūkišką gyvenimą ir visus, visas subtilybės tokias buitinės. Kaip vietiniai reaguoja jūs į tokius atvykelius iš sostinės? Miestiečiai čia atvažiavo. Ne, bet jie taip iš Vilnius. Nu ir klausia iš karto tada, kas čia, tai tėtis, mama, kuris čia tų giminių turi. Ir mes sakom, na, mes neturim čia jų. Tai, nu, jų būna didelė nuostaba, bet jie labai džiaugiasi. Mes labai giriam, o jie labai džiaugia. Taip, nu tikrai čia pas mus nuostaba. Jie tikrai labai myli savo miestą, labai juo didžiuojasi. Ir kiek jau dabar susibendravome ir su pačio va kurorto seninyje, tai ir senu
Kaliūnaitė, tai jie labai mielai priėmė. Aš pasiūliau netgi padaryti, mano vaikai visą laiką norėjo tą tokią tikrą Helovino šventėje sudalyvauti, kur eina per namus ir prašo saldainių. Na, kai gyveniu senamestyje, nu, kur tu ten eisi? Tai jie labai jau norėjo, kai buvo toks, ai, namai, tai čia galėsim eiti. Na, ir tiesiog parašiau, kur orto senaitė, jūs ten, sakau, gal galim tai padaryti? O jinai sako, žinoma, mes organizavom krūvą vaikų, visi kartu, ir net pati Sinunaitė su kaukė, ėjom per namus ir prašėm tų saldainių, ir buvo beprotiškai smagu. Tai labai, vat, irgi jie priima tas iniciatyvas ir džiaugiasi, kad... Miesčioniškų kad... visokių tradicijų čia atvežėt. Taip, taip, ne, ne. Šiaip ilgą laiką gyvavo toks nusistatymas, kad jeigu jau persikėlė į rajoną, regioną kažkokį, į provinciją, tai tau kažkas nepavyko didmestyje. Ten neįsitvirtinai, nepajėgiai konkuruoti, todėl išvažiavai. Jūs nesijaučiat tais neįsitvirtinusiais? Na, kad pas mus, jeigu iš profesinės pusės, tai pas mus niekas nepasikeitė. Absoliučiai niekas. Darbų kiekis tik tai auga. Ir tikrai, nu, kad pasakyčiau, kad kažkas, kažkokia turi bendravimo problemą su kažkokiais darbais. Ne, ir kaip tik dar, sakyčiau, yra privalumų, nes visiems labai dar ir smagu, jeigu išeina iš kalbos su kokia pašnekovė, kad čia Lietus. Vyras irgi neturi jokių problemų. Mes nebuvome... O aplinkinių požiūris į jūs pačius pasikeitė, nepasikeitė? Pavyzdžiui, nežinau, draugų tie, kurie liko mieste. Ne, dabar jie visi važiuoja pas mus ir ten žavisi, ir aš bandau visai visus agituoti, kraustykitės į Alytų, viską, ir aš manau, žinau, kad sugundysiu kokį vieną kitą. Tikrai? Stengiasi, dirbu tuo klausimu, būsiu, ir tikiuosi, kokį nors žiūrovas, va dabar po mūsų pokalbio atsivers, kelbimus nekilnojamo turto, pasižiūrės, kas tam Alytui gero. Na, mes už savo turimą finansinę galimybę, mes Vilniuje būtumėm galėję, nežinau, kokio dydžio ir kurioje vietoje, kokio atstumo. Tiesa, nebuvo paminėjus. Mes bandėm žiūrėti prie Vievio namą, tai, ai, sakau, tos vaikus pavažinės geltonos autobusiukas. Na, nepavažinės kažkoks vienkiemis ir supranti, trys vaikai, kad dirbsi taksistu. Taksistė, taksistu. Tai ir paauglės į kažkokią kaimą vienkiemį nuvežti irgi nėra. O jos dabar yra mieste, susiradusios draugų, eina ten į tas kavinukės. Jų irgi yra tų tokių kaip vietinių, kur ten renkasi. Tai džiaugiasi. Tai toks, kad tokio pralaimėjimo nejaučiu. Nu, jaučiu kaip tik labai daug išlošusi ir tas ekspromptų sprendimas buvo atrodo ekspromptų ir mes tokie drąsūs, tai priimtas buvo teisingas. Aišku, turbūt visi galvoja, ai, čia jie, tai tokie hipsteriai, pankai, jie gali jiems. Aš manau, kad visi gali ir tiesiog reikia subręsti ir tiesiog susidėlioti prioritetus. Mes kalbėjome su vyru. Na, kodėl mes kraustamės? Jūs vardinote tas lėtesnis gyvenimo tempas, taip. Tai čia yra tokie kaip šalutiniai dalykai, ką jau gauni, bet tavo viduje kas yra, kodėl tu nori tai daryti. Ir mes supratome, kad dabar yra laikas šeimai. Mūsų dukroms yra 7, 9, 13. Ir tai yra jau ne už kalnų, kada jos palikinės tuos namus. Ir dabar yra tas laikas, kai mes galime būti kartu ir džiaugtis. O ne sakyti, kai jau guli ligos patale ir sakai, o, su vaikais galėjau praleisti daugiau laiko. Ne, aš suprantu, kad su jais reikia va dabar praleisti daugiau laiko. Nes kiek, 10 metų ir mes liksime vieni. Ir mes tam Alytui nežinau ir liksime po to. Nes dabar tai yra pasirinktas kaip šeimai labai patogus lokacinė, patogus paslaugų prasme miestas. Ir mes galime tada su jomis būti ir kartu. Tai šeimos laikas, šeimos metai. Alytuje. Puiku. Jūsų Facebook'o paskyroje po žinutėmis apie persikėlimą į Alytų sulaukite daug komentarų, aš ruošdamasis laidai paskaitinėjau juos. Yra ir palaikančių, ir dvelkiančių tokių skepsių. Pavyzdžiui, viename komentare rašoma, kad va, Alytuje būnant matyt, nėra ir kur išeit pasipuošt. Kaip jūs reaguojate tokius pasisakymus? Na, nusipirkau dabar jau, nes bilietus net į 3 spektaklius. Yra koncertų ir reiktų ir puškis, jeigu nori. O Alytiškės kokios gražios, jūs ten matytumėt, žinokit, kokie nagai, kokie ragai. Jokauju, bet iš tikrųjų nematau tam. Ir kitas dalykas, aš mažiausiai 2 kartus per savaitę būnu Vilniuje. Kultūrinis gyvenimas nenukentėjo. Kultūrinis nenukentėjo, dar galėsime atrasti Lenkijos kultūrinį gyvenimą, nes dabar daug arčiau. Lenkijoje lietuviai mėgsta kultūriškai apsipirkinėti. Taip, dar nesu buvusi, tai vat reikės pabandyti.
Irgi tokį turizmą pabandyti. Ne, ir šiaip vietinės, ten yra labai daug lankytinų objektų ir daug vietų, ką nuveikti, tiek kavinių. Kur tik nori, ten yra ir tiesiog reikia pačiam pajudėti, kad žmonės būna prie televizoriaus ekrano ir pamiršta, tai čia kita problema. Man, ir nei Alytus niekas jų neišgelbės. Tikrai taip. Jūs pati viename komentare Facebook'e rašėt, kad 100 km yra labai geras atstumas. Taip. Pravalo galvą ir akise būna šviesiau. Paminėjot, kad porą kartų per savaitę važiuojat į Vilnių. Viena važiuojat? Stengiuosi ieškoti pakeleivių ir tikiuosi, kad daugiau. Bet šiandieną irgi atvažiavau su viena vilnietė, kuri jau 3 metai yra persikraušiusi į Alytų. Jinai yra išleidusi ir knygą, ir tiesa, ir dalyvavusi ir žinių radiją, ir labai, na, jinai išsikraustė su vyru, nes jos vyras alitiškis. Tai linkėjimai Vyjai ir tikiuosi, kad ten liks Alytuje ir mes sukursime tą Vilniaus, ex-Vilniaus moteris Alytuje, kurios... Ekspatų ambasadorės. Arba galėsim būti Alytaus ambasadorės Vilniuje, nes mes tos, kur dažnai būname ir galime girti Alytų. Taip, jūs Goda, tiek daug gražiai ir taip gražiai kalbat apie Alytų, tai aš manau, kad turėtų koks Alytaus meras jums paskambinti ar parašyti ir, nežinau, suteikti oficialų kažkokį tai Alytaus ambasadorės titulą. Gerai, mes darom dar vieną pertrauką, po jos grįšim į studiją. Puikūs pralaimėjimai. Tęsime laidą. Šį kartą kalbinu Godą Prapuolenytę Leonavičienę, žmogų, kuris išdryso ne tik galvoti, bet ir praktiškai išsikraustyti iš didmiesčio, iš Vilniaus ir su visa šeima persikraustė į Alytų. Į miestą, kuris pasirodo yra nuostabus miestas, miestas šeimai. Kaip čia, man jau Goda praplovė smegenis galvą, aš jau pats pradėjau reklamuoti Alytų. Tai... Bet bent jau užsuksit apsižiūrėti. Kada paskutinį kartą buvot Alytuje, va taip tikrai pasivaikščiojot, tai rimtai? Pasivaikščiojot niekada. Aš vieną kartą pro jį pravažiavau, važiuodamas iš kažkur ten iš Lenkijos. Ir aš mačiau tuos daugiabučius stovinčius. Taip, kokie 5-aukščiai, 9-aukščiai, man atrodo. Ir galvoju, koks liūdnas miestas tas Alytus. Bet pasirodo ne, pasirodo klydau. Į centrą. Pakalbėkime apie praktinius dalykus šiek tiek. Mes apie jūsų atvejį aptarėm daugybę aspektų, bet turbūt mūsų klausosi nemažai žmonių, kurie galbūt, aš tikiuosi, svarsto tą galimybę, kad gal atėjo laikas, kaip ir jūs sakot, šeimai, reikia į mažesnį, lėtesnį kažkokį miestelį išsikelti. Nuo ko reikėtų pradėti, kad tai įvyktų? Kokių praktinių patarimų galite duoti? Tai pirmiausia, reikėtų išsigryninti, kas yra svarbu, ko ieškote. Ar jums svarbu yra mokykla, ar jums svarbu ežeras, ar darbas, ar atstumai. Mes svarstėme apie Anykščius ir kitus miestelius, bandėm ir žiūrėti Druskininkus, bet mums buvo svarbu atstumas. Vis dėlto mums turėjo būti lengvai pasiekiamas ir Kaunas, ir Vilnius. Kitas dalykas, antras buvo aspektas, kad tai būtų mokykla gera. Ir tada išsirinkome mokyklą ir pradėjau domėtis mokyklomis ir nusprendžiau, nes mokykla yra su tarptautiniu bakalaureatu, turi savo baseiną, yra puikus pedagogai ir mano vaikai iš privačių mokyklų dabar turi gerai pasistengti, kad pasivytų tą lygį. Tai labai džiugina požiūris ir mokytojų ir ta tada, kai rugsėjo 2 dieną mane apipylė mokytojo skambučiais ir klausė, kaip mergaitės, ką sakė, kaip jaučiasi ir visa kita. Vilniuje nėra taip niekados man buvę. Kad jos tiek dėmesio Vilniuje negaudo. Niekados, ne. Na, netgi tikrai tokie, va tas dėmesys žmonių labai, jie visą laiką tavo paskambins, parašys viską, tas labai puola bendrauti gražiai. Arba mes susidurėm su tokiais. Tai iš tų, va, nu, ką dėmesį atkreipti. Ir tada išsirinkė vietą, tada pirmiausiai važiuokit ten pasibūti, pasivaikščiai, ilgam savaitgaliui, dar kažkam. Tai mūsų gal buvo toks skubotas sprendimas, bet mes irgi praleidome visą dieną, gerai apsižiūrėjom, išsinagrinėjome, atradome pažįstamų iš Alytaus, pradėjom klausinėti. O tai čia kaip čia šitas rajonas ir čia, oi, sako, čia labai geras rajonas, o jeigu geras, tada jau mes ten norim ir paskui dar važiavom apsižiūrėti, tai labai vietą atidžiai renkamės, man labai svarbu vieta ir aš prioritetą teikiu vietai, o ne būstui, kurį galima nugriauti ir pastatyti naują. Na, aišku, išsiaiškinkit savo finansinės galimybės. Tas labai svarbu, na, bet bus pigiau tikrai negu didmiestyje, garantuoju, išsiaiškinti su bankais. Pats krausimas, tokie praktiniai patarimai, na,
pasamdykite kraustytojus. Patys nedarykit, nedarykit, nekraustykit, nes na, kai su šeima, aš suprantu, jeigu mano vyras sako, sako, brangioji, mes iš Kauno, sako, su mašina viena, viską persivežėm, visus daiktus, o sako, kaip čia dabar mūsų atvažiavo dvi kraustytojus didžiuliai autobusai ir vos tilpo viską. Tai, užgyveno turto? Užgyveno, manau, kad čia visi, taip, bet labai gera proga prasimesti. Tai rinkitės miestus vietą, pasiklausinėkit, pasižiūrėkit, aš jau netgi kaip čekinau, galima sakyti, jų naujienas, užsisakiau visokius Lietaus naujienas, kitos naujienas, žiūrėjau, įlindau, užsiregistravau jų grupės, žiūriu, kas tenai sverda, pradėjau sekti savivaldybės puslapį, kaip miestas tvarkosi, kaip kokios ten gatvės, ką planuoja, ką daryti. Na, tiesiog labai įdomu pažinti. O pats miestas, turiu omeny, kaip juridinis vienetas ir jo valdžia nerodė jums kažkokio dėmesio, nes aš esu skaitęs ir girdėjęs tokių dalykų, kad, pavyzdžiui, užsienį, Italijoje, tarkim, yra miesteliai, kurie netgi moka pinigų žmonėm, kad jie atsikeltų pas juos gyventi. Jūs nesulaukėt kažko panašaus? Ne, lauksiu, bet dar nesulaukiu. Jūs sulaukėt pasiūlymo darbo? Taip, tai buvo juokais, bet vat, jo, Alytaus rajono savivaldybėje sakė, yra darbo vieta, kuri man tiktų. Tai dabar sakiau, lauksiu iš miesto savivaldybės pasiūlymo. O jeigu sulauktumėt, eitumėt? Labai. Pavyzdžiui, vat, kultūros sostinės, ten, nežinau, programos rėmuose. Na, aš turiu tikrai labai daug darbo ir įsipareigojimų Vilniuje ir tiesiog, jeigu tai sutaptų su mano laiku, vertybėmis, norais, tai aišku, kodėlgi ne, aš labai noriu. Ai, vat ir nepaminėjau, to man labai svarbu bendruomenė. Todėl, kaip ir sakiau, kad vat kurorto seniūnaitija, aš iš karto ten buvo renginys, ėjom, sveikinomės ir pažindinomės ir mokyklos bendruomenė man labai svarbu, nes manau, kad mes esam nu bendruomeniškėje, mes esam beveidžiai. Vieni su savimi ar ten su keletu savo draugų. Mes jau net gyvename toli nuo artimųjų ir mums jau taip nebereikia, kaip anksčiau reikėdavo. Tai noriu, kad vaikai auktų bendruomenėje, matytų ir aš eidama vedžioti šunį, pamočiau vienam kaimynui ir sakyčiau, labas Tosi, kaip tu, labas, o kaip tu. Tai noriu. Tai kaip idiliškuose filmuose būna. Tai prisižiūrėjau. Amerikietiška svajonė. Ir manau, kad Alytui tai yra įmanoma. Dabar kiek matau, vat, kiek bendraujame, tai jau atsiranda tų žmonių, santykių, kurie pamoja mums arba sustoja pasikalbėti. Tai tikiuosi, kad tai bus greičiau. Man labai patinka, kai vaikai vienas pas kitą laksto. Tai yra kiemo bendruomenė. Vaikai turi tą kiemą, žmonės, draugus, ten ir visa kito, ne tik užsidarę su telefonais, prilipę prie ekranų. Tai tų privalumų yra daug. Aišku, juos galima visus vardinti, turbūt kiti žmonės, kur ir kokiam nors rajone prie Vilniaus gyvena netoliama. Mano vyras taip kartais sako, kad jaučiuosi, kaip gyvenčiau prie Vilniaus. Sako, nes čia viskas yra, tiesiog, kad man kelias minutės reikia pavažiuoti. Na, prie Vilniaus ne kelias minutės reikia pavažiuoti, aišku, kad tai pasiektum. Tai įvertinkite, pirmiausiai turi visą šeimą priimti tą sprendimą. Tai apsitarkit, pasidarykit šeimos susirinkimą, išsiaiškinkit, kaip reikės papirkti savo jūsų vaikus. Nes jeigu labai maži, tai niekai, bet jeigu didesni, tai reikės kažką tai pasiūlyti mainais. Ir patys susidėlioti prioritetus, kas jums svarbu, ar tas barai apačioj po langais, ar pievutė su stirnom bėgiojančiam, kaip pas mus miškė vedžiojant šunę. Tai tokie, man dabar jau yra turbūt tas amžius. Čia netinka šitas pokalbis 20 kelių metų žmonėms. Čia tokie amžiuje. Čia pokalbis jo, klausykitės tie, kurie esate jau brandus. Kalbant apie dar tos praktinius aspektus, pagalvojau, o kaip tas spaudimas aplinkinių? Nes kada tu priėmi tokį sprendimą ir sakai, aš dabar išsikraustau ir taip. Turbūt aplinka pradeda tave spaust, kad tu pagalvok, ką tu darai. Ne, bet buvo labiau ne tai, kad pagalvok, bet jeigu būtumėm sakę, kad, žinot, mes emigruojam, kraustumės į Norvegiją ar Airiją, tikrai nebūtų žmonės taip nustebę, kai mes pasakėm, kad kraustumės į Alytų. Dabar, jų visų tokia reakcija, kas, kur, kodėl ten reikėtų gyventi iš viso. Ir jie labai nustebdavo. Nes, ai, užsienį tai aišku, ten dėl pinigų, dėl dar kažko, tai o kodėl į Alytų iš Vilniaus kraustytis, tai niekas nesupranta. Ir atvažiuokit ir pamatysit. Tai manau, kad visi turi išsigrininti tą savo
vertybės, ko jiems reikia ir kas jiems svarbu ir tada gal galia pinigų sutaupyti. Taip, na, turbūt svarbu tikrai, kaip sako, sau turėti aiškius atsakymus ir tada apsiginti savo sprendimą bus daug lengviau, net ir jeigu didelį spaudimą darys draugai, o tada jau jie patys pamatys ir turbūt pavydės to gyvenimo pasakoje, kaip čia Goda mums gerą beveik valandą ir pasakoje. Ačiū Goda, kad užsukai į Žinių radiją, atvykai ne iš pačio Alytaus meilės miesto. Tikrai. Ačiū visiems, kurie klausė, žiūrėjo. Priminsiu, kad tai buvo laida Puikus pralaimėjimai. Aš, Gintaras Gimžauskas, atsisveikinu su jumis iki kito karto. Priminsiu, kad šią laidą galite susirasti Žinių radio archyve, taip pat YouTube ir Spotify platformose. O kol kas, likit sveiki. Puikus pralaimėjimai.